Visai neblogai, iš tikrųjų. Komandiškai, na, papuolėm į play-offus. Gan neblogai pasikovėm. Šiek tiek pritrūko, iš tikrųjų, galėjom ir toliau praeiti. Na, bet yra kaip yra. Kokie komandai buvo keliami tikslai? Buvo Europos taurė praeiti kitą etapą. Į Vokietijos taurės ketvirtą. O Vokietijos čempionate tai kuo geriau ir kuo aukščiau pasirodyti. Buvo, tikrai buvo, bet paskutinės varžybas gal perdegėm, gal per mažai patikėjom ir gavom tiek pat kaip ir pačias pirmas. Jo, buvau patenkintas, tikrai čempionatas įdomus, gal nesakyčiau stipresnis negu Prancūzijos. Su visom komandom reikia žaisti ir lygis tikrai neblogas, taip kad tikrai buvo, galiu sakyti, buvo geras sezonas. Ir sekėt įvykius Lietuvoje, LKL finalas? Taip, sekėjau viską. Ir ką palaikėt? Visus palaikiau, ką pažįstu, tuos ir palaikiau. Tikėjotės dar suspėti? Tikėjausi. Dėja. Ar tikitės Mindaugo sulaukti kvietimą rinkti? Nežinau, žiūrėsim. Ne nuo manęs priklauso. Ar pats norit tą rinkti? Tai noras visą laiką yra, bet norai ne visą laiką sutampa su galimybėm ir žiūrėsim. Laikas parodys. Kaip manot, ar rinkti nelabai susilpnėjo su Lino Blaise'o su mačiu? Ne, tai žinoma, kad netektis didelės, labai galim sakyti didelės, bet tuomgi nieks nesibaigė, yra, kiek pas mūsų, 3 milijonai beveik žmonių, ne? Tai visi ir moka žaisti tą krepšinį. Yra kas nori kovoti, yra kas atiduos širdį aikštelį ir visi stengsis juos pakeisti kažkiek, taip kad nieks neprarasta. Bet ar galima sakyti, kad konkurencija šią vasarą? O kada jinai nebuvo? Mažesnė šiais metais? Ne, nebus jinai mažesnė, jinai visą laiką yra ir jinai visą laiką reikalinga, jinai normalus dalykas, be konkurencijos nebūtų įdomu. Jūsų paties negazdino, kad tas 13 krepšinės įdomas? Pripratęs prie to. Ne, nu taip yra toks gyvenimas, kažkas eina, kažkas nepraeina, tai tuom nieks nesibaigia, dirbi savo mėgstama, sakykime, darbą ir yra kaip yra. Vieną kartą pasiseka, kitą kartą nepasiseka. O tos vasaros rinktinės, sakykime, kaip pas nevimu, kad tenka nenuvykti čempionatą, ar jos kažkokios naudos duoda, gal nėra taip jau visą? Ne, duoda. Duoda tikrai ir aš net sakyčiau, gal tikrai yra geriau sportuoti su rinktinė ir ruoštis, tarkim, sezonui komandiniam, negu, tarkim, su komandom. Čia mano asmeninė tokia nuomonė, aš nežinau kaip kitiem, bet man asmeniškai tikrai yra geriau sportuoti su rinktinė, nes vis tiek visi geriausiai suvažiuoja, specialūs planai, darbo metodika, nu tikrai, man labiau patinka ir manau, kad geriau. Žodžiu, būsit pasiruošęs priimti kvietimą, jeigu toks būtų? Be abejo. Kalbant apie kitas tiesiog, kokias mintis? Ai, nežinau, dabar tik tai noriu poilsio, nes 9 mėnesius nebuvau namuose. Noriu poilsėti ir paskui bus matyti. Kol kas dar esu Oldenburgo narys komandos. Kontraktas galioja iki birželio mėnesio. Komanda nežino, kas bus kitais metais, ta prasme, kitą sezoną, nes vyksta čempionatas, kas žais, kas norės Eurocupe, kas kur. Na, viskas presis, kai baigsi sezonas, tada bus matyti. Nebus su buvusi Lietuvos ryto žaidėjo Beinsu. Lietuvos ryto lygis neįtiko, nelabai patiko. Kaip kokį įspūdį jums palikdavęs? Tai žinau, šiaip galingas vyrukas, tikrai jį čia Lietuvoj Kurtinaitis pamokė gerų dalykų, kažką atsinešė, kažką išmoko tenai. Nežinau, šiaip aš kiek mačiau praeitą sezoną žaidžiant ir šiemet kartu žaidėm. Aš manau, kad jis kažkiek dadėjo. O
bus matyti, kaip jis atstovaus, manau, ir savo rinktiniai Australijos, nu, pažiūrėsim kaip ten. Sakyčiau, kad Villeurbanne irgi nebuvo sunku, bet ten nepavyko laimėti, prasidėjo, visi pradėjo nervuotis, na, gavosi įtampa. Čia mes pradėjom sezoną 4 pergalėm, visi laimingi, visi kaip čia taip gali būti, komanda iš naujo suburta ir taip toliau. Bet iš tikrųjų kolektyvas buvo gan neblogas ir aš jau važiuodamas tenai ne vieną kartą kalbėjau su treneriu ir kalbėjau su žaidėjais, kurie yra žaidę pas jį. Man treneris buvo pasakęs, kad pradžiai galbūt aš pradėsiu ne nuo pradžių rungtynių, po truputį ir kas įvyko sezono eigoj, pradėdavau rungtynę starto 5, ir tikrai komandos draugai priėmė, su vienais daugiau susižaidėm, su kitais mažiau, nu, tai yra normalu, bet visumoj tai gerai. Taip, labai. Ir komandai, ir vadovavime, ir pačiam gyvenime, realiam, Vokietijai yra tvarka, galiu tą pasakyti. Ir tikrai, galbūt Prancūzijai gyvenau labai gražiam mieste Lione, tai tas pliusas ir graži kalba Vokietijai, mažesnis miestelis, bet labai draugiškas, švarus ir tvarkingas, visur tvarka ir išmokė tvarkos. Ne, kaip vadindavo Mindą ir taip. Ir tikitės kitą sezoną sugrįžti į kurį nors Lietuvos klubą? Kodėlgi ne. Neaišku, kas norės. O pačiam norisi tęsti legionieriaus karjerą, grįžti pagaliau namo? Visokių minčių yra. Aišku, visi nori žaisti namuose. Tai kaip be būtų, namai yra namai, šeima, draugai, tėvai. Bet gyvenimas taip susiklosto, kad kartais tu turi rinktis tai, kas tau geriau ir galbūt gal daugiau tavęs nori. Ir, nu, kaip bus, pažiūrėsim. Buvo Lietuvos ryto žaidėjas, bet svarstytų vieną žaidėjus. Taip. O kas sakė, kad nesvarščiau? Ne, mes buvom praktiškai visą sezoną, buvo grįžę kelis kartus, žmona su sūnum buvo grįžę mokslam, o šiaip didžiąją dalį tai kartu praleidom.